Labą diena. Šiandien su jumis sveikinamės iš įkūnytos praktikos skirtingų darbo vietų mūsų namuose. Ir šiandien su jumis esu aš Jurga, Ernesta, Ingrida ir Gediminas. Ir šiandien vasaris ir iš tiesų vasario mėnesį tradiciškai švenčiama Valentino diena. Kalbam daug apie meilę, aplinkui komercinės institucijos irgi siūlo mums įvairias širdutes ir meškiukus. Ir nebūtinai tai yra meilė, su kuria mes einam per gyvenimą. Ir šiandien norėčiau jūs pakviesti ir visus mus kartu pamastyti apie tai, kas yra meilė artimiausiam žmogui. Ir tas artimiausias žmogus, su kuriuo mes pradedam nuo pirmo kvėpavimo iki paskutinio atodūsio, esu aš, esame kiekvienas iš mūsų. Taigi toks klausimas šiandien, kas yra ta meilė sau, apie kurią taip dažnai pastaruoju metu kalbama. Kviečiu kolegas pasidalinti savo mintim. Gal Ernesta, tu norėtum pradėti? Aha, pradėsiu, kad jau jaučiuos pakviesta. Kažkaip tais, kada sumastėm, kad greičiausiai reikėtų vasario mėnesį paimti šitą temą, ne tiek, kiek reikėtų, gal kiek noris ir kiek jinai ateina į erdvę, ta meilė sau, aš susitikau su dideliu nežinojimu ir iki dabar susitinku, kad aš vis dar nežinau iki šio momento, kas tai yra ta meilė sau. Ir šiandien ryte atsikėlus suprantu, kad pirmiausia klausimas, o kas aš esu? Kas aš esu, kad žinoti, kas ta meilė sau. Ir aš suprantu, kad vieno tokio aš dabar neįvardinčiau. Kažkaip renkuosi tą dramblį valgyti po gabaliuką. Tai kada aš įvardinu aš kaip fizinis kūnas ir kas man yra meilė sau kaip fiziniam kūnui, aš labai aiškiai suvokiu, kad man yra svarbu save paglostyti laiku. Svarbu pasirūpinti, kad būčiau pavalgius ir atsigėrus ir būčiau pasimankštinus laiku ir kadangi aš suvokiu kūną kaip transporto priemonę, tai man yra svarbu pasirūpinti juo, kad aš galėčiau judėti, kad jis galėtų mane nešti. Tai meilė sau kaip fiziniam kūnui yra apie tai, kad aš galėčiau judėti ir pasirūpinti savo. Meilė sau kaip asmenybei, kaip kompetencijų rinkiniui, man yra svarbu pasirūpinti, kad turėčiau pakankamai įgūdžių, juos galėčiau lavinti ir atsiskirti, kokias savo noriu kompetencijas turėti. Ir kurias jau auginti, o kurias jau paleisti į kompostą. Ir kitas darinys, aš kaip emocijų ir jausmų rinkinys, tai vėlgi pasirūpinti, kad turėti vietos jiems būti, reikštis, veikti, talpinti. Taip, ir ką aš dabar girdžiu pati save besakant, meilė sau man yra pasirūpinti savo atskiromis kažkokiomis dalimis, kuriomis aš suvokiu save kaip visumą. Taip, aš čia sustoju. Ir perduodu žodį. Kas be būtų pasiruošęs. Ingrida, gal tu norėtum pratęsti? Jo, meilė sau.
Galvojau aš apie šitą klausimą, kai mes nusprendėm šią temą ir bandžiau įsivaizduoti pavyzdžius, kuriuose aš jaučiu tą meilę ir kurią aš pati kuriu. Man atrodo, kad meilė savo yra tas momentas, kai aš kuriu meilę ir tuo pačiu metu aš ją jaučiu. Toks ryšys aplink vieną kažkokį objektą. Tai gali būti, man atrodo, meilė savo lygiai toks pats pasirūpinimas kitų žmogum. Ir tuo pačiu metu, jeigu aš jaučiu tuo metu meilę kitam žmogui, tai reiškia, kad aš jaučiu meilę ir savy. Ir man tai yra apie meilę savo. Ir lygiai taip pat meilė savo yra, pavyzdžiui, žodžiai, kuriuos aš sakau ir kitiems, ir savo. Pavyzdžiui, kad man kvietimas savo neskubėti, kvietimas savo arba pavadinimas save kažkaip labai mielu žodžiu, kai man labai sunku, pavyzdžiui, kokia širdelė arba brangiaja, arba kažkokiu labai mielu žodžiu, tai yra meilė savo. Lygiai taip pat, kai ir kitus vadinu gražiais žodžiais, tai aš jaučiu tą meilę, kuri yra manį. Tai man irgi tai apie meilę savo. Ir turbūt tokie irgi labai paprasti žodžiai, veiksmai, kai šalta apgaubti save ir kitą dekučiu, pavyzdžiui, arba atsistoti ir pajudėti, kai labai nesinori to daryti, pavyzdžiui, bet jaučiu, kad tai bus gerai, kad tai atneš kažkokį tai gerumą manį. Tai tokie paprasti pavyzdžiai. Labai, kažkaip man yra meilė, tai yra labai kažkas paprasta. Gediminai, gal tu norėtum pratęsti? Arba kito kažką? Jo, pabandysiu. Čia yra tema, kuri prieš kažkiek laiko buvo man labai aktuali. Ir aš tada kažkada jau nebepamenu, kada tokį kaip susikūriau skriptą savo galvoj, kurį kažkaip, kai šitą temą iškyla, vis kartoju. Bet beklausydamas jūsų, aš galvoju, kiek tas skriptas vis dar gyvas yra, kiek jame yra gyvybės. Ir man atrodo, kad jis vis dar pakankamai gyvas yra. Tai meilė apskritai aš suvokiu kaip erdvę. Tiek ar tai būtų meilė savo ar kitam, tai tiesiog yra erdvė, kurioje yra pagrindinis komponentas jos yra priėmimas, kaip aš tą suprantu. Priėmimas tai reiškia leidimas būti tam, kas yra, kas egzistuoja. Ir kaip priešingybė prievartai turbūt, kad meilė yra kaip priešingybė prievartai. Tai tęsiant meilę savo, aš suvokiu kaip erdvę, kurioje aš priimu tai, kas aš esu. Ir meilė savo kultivavimas yra būtent mokymasis priimti save, atrasti save tai, kas aš iš tikrųjų esu, o ne tai, kas aš turėčiau būti, kas būtų prievarta mano akim. Ir iš esmės, vėlgi, kartais meilė savo yra pripažinimas to, kad tu nekenti savęs, kad yra šitie jausmai, tarkim. Tai nėra, man meilė savo, nėra apie šiltus jausmus, apie kažką tai tokio labai jaukaus ir tokio labai malonaus. Dažnai tai tiesiog yra atleidimas būti tiems dalykams, kurie yra labai nemalonus. Bet pripažįstant, kad jie egzistuoja, tu sukuri galimybę sukuriam jiems erdvę ir tuo pačiu metu sukuriam jiems galimybę augti. Nes tik tai turint erdvę dalykai gali augti.
Tai aš matau tai kaip būtina sąlyga, be kurios neįmanomas joks augimas. Ir turbūt tiek. Jo, manau, kad kažkas tokio. Ačiū. Aš girdžiu, kalbant apie priėmimą, Gediminai, ir iš Ingridos girdėjau, kalbant apie pasirūpinimą. Ir iš Ernestos taip pat. Ir manyje šitie du žodžiai greičiausiai yra tai, kas man įvardyja meilę sau, priėmimas ir pasirūpinimas. Ir kažkuomet, kai sprendžiau dilemą santykių su artimaisiais ir svarsčiau, kodėl man taip nesunku palaikyti, priimti be vertinimų, be kažkokių pažymių rašymo žmonės, kurie yra šiek tiek toliau už mano artimiausio rato ribų. Tai yra draugus, kolegas, net ir klientus, kai jų turėjau dar kitoj praktikoje. Ir kodėl aš taip stipriai vertinu, turiu kažkokią nuomonę apie pačius artimiausius ir jų veiksmus. Kodėl man taip sunku išklausyti kažkieno jausmus, kažkieno pasirinkimus be vertinimo, kai jie yra, tarkim, mano šeimos nariai. Ir tada supratau, kad po ilgų ieškojimų atsakymą iš tą klausimą, kad nutinka susitapatinimas, kad su artimiausiais žmonėmis aš susitapatinu. Ir tada tai tarsi jie ir aš tampa vienu dariniu kažkurioj mano dalyje, kažkur galvoje. Ir tada aš su jais imu elgtis taip, kaip aš elgiuosi su savimi. Tai mano vidinis kritikas ima kritikuoti ir juos. Ir tada atsiranda vertinimai, tada atsiranda susierzinimas, tada atsiranda nepasitenkinimas. Ir aš nesusitapatinu su tolimesniais žmonėmis, kuriuos, tarkim, matau rečiau, ar jie neturi tiesioginės įtakos mano gyvenimui. Ir iš to suvokimo atėjo supratimas, kad tol, kol aš nesukursiu mylinčio santykio su savimi, priimančio ir pasirūpinančio santykio su savimi, aš negalėsiu to dovanoti artimiausiams. Aš galėsiu ir toliau stengtis, save kažkaip gerinti, būti kažkokia geresnė, bet iš vidaus vis tiek ateis tas spaudimas, vis tiek ateis ta emocija, kad turi būti taip, o taip negalima, o kaipgi galima šitai buvo pasielgti. Tai tol, kol aš nepriimsiu, kad aš esu tokia, aš turiu šituos jausmus, aš turiu kažkokią šešėlinę savo asmenybės dalis, kurios man galbūt nepatinka arba nepatiko kažkam mano vaikystėje ir aš nusprendžiau, kad jos neturi teisės būti. Tai tas impulsas niekur nedings. Ir tada, suvokiau, kad teks įsimylėti save, kad galėčiau pilnavertiškai mylėti kitus. Ir man patinka alegorija, dvi alegorijos. Tai viena yra apie širdį. Tai yra, kad kai mes kvėpuojam ir deguonis patenka į plaučius, tai širdis tam, kad išnešiotų deguonį po visą kūną, turi pirmiausia pasiimti deguonį savo, pasirūpinti savimi, prisipildyti ir išnešioti jį po kūną. Ir taip ir gyvenime, kad aš galėčiau būti pasirūpinanti, gera, empatiška kitiem, aš turiu būti gera ir pasirūpinanti ir empatiška savo. Ir pakrauti, pripilti tą savo vidinį puodelį, kad galėčiau po to iš jo ir su kitais dalintis. Ir antra alegorija apie meilę sau man yra, kaip mes įsimylim kitą žmogų. Mes jį pamatom,
mes į jį iš tikrųjų žiūrim. Mes klausinėjam jo įvairiausių klausimų, norim sužinoti apie jį viską, kas įmanoma, apie jo gyvenimą, gal jo jausmus, jo kažkokias slaptas mintis netgi. Ir kai vyksta tas susipažinimo procesas, vyksta ir tas įsimylėjimo procesas. Tai man tai kalba apie tai, kad norėdama iš tiesų mylėti save, aš turiu pamatyti save visą. Aš turiu pamatyti visas savo dalis, susipažinti su savo įvairiausiais asmenybės kampais, kurie vieni iš jų yra man labai pažįstami, aš juos seniai žinau, bet kiti yra gan nauji, ne todėl, kad jie jauni, bet todėl, kad jie galbūt buvo pamiršti, kažkur užspausti, uždaryti ir visą laiką norėjo išsiveržti į paviršių per kūno kažkokius simptomus, per netikėtus emocijų proveržius, tarsi visai nekaltoj situacijoje. Tai meilė sau pirmiausia reikalauja mano pojūčių, to susipažinimo, kad mes iš tikrųjų galėtumėm pamatyti, pažinti, priimti ir pasirūpinti visomis savo dalimis. Ir klausimas, apie kurį Ingrida šiek tiek girdėjau užsimenant, dar kurį norėčiau jums visiems užduoti, tai kaip jūs pasirūpinat savimi? Kaip jūs išreiškiat meilę savo? Girdėjau apsigaubimą pleduku, girdėjau paglostymą, girdėjau išklausymą ir priėmimą savo kažkokių minčių, jausmų, tokių, kokie jie yra. Gal galėtumėt pasidalinti kažkokiom praktikom ar įpročiais, rutinomis, kuriomis jūs pasirūpinat savimi? Ingrida. Jo, nutinka kartais taip. Ar girdit mane? Liuks. Mano gyvenime gal labiausiai yra praktika, kuri yra kasdieninė, turbūt artimiausias veiksmas, kuriame jaučiuosi, kad rūpinuosi savim. Tai manau, kad aš ją atradau pati ir kiekvienas žmogus, praktikas, aš jaučiu, kad jos turi ateiti į mūsų gyvenimus kažkada, tai kažkokiu metu. Tai gal tokį tik tai palinkėjimą turiu, kad pastebėti, tiesiog gal per stebėjimą pastebėti, kokie dalykai mus džiugina, kokie dalykai mus pamaitina ir po truputį taip pastebint pradėti juos naudoti ir paversti tai praktiką. Tai va tiek. Ernesta, gal kokių minčių turi? Aš, kadangi pradėjau nuo to tokio, kad yra aš ir po to yra kažkokie gabaliukai, kurie sudaro tą aš, tai aš patiriu save kaip mentaliąją dalį. Ir mentaliai daliai aš skiriu dėmesį per knygas, per seminarus, savo emociniai daliai, jausmų pasauliui. Aš pasirūpinu labiau turbūt terapinėse erdvėse, kada vis tik tais, kada aš galiu ten sutikti ir jaustis saugi su bet kuo, kas ateina. Ar tai ateina euforija, ar tai ateina nusivylimas, ar ateina kažkoks įniršis, ar ateina kažkoks netalpintas džiaugsmas ar dėkingumas su visom tom būsenom. Tai tam aš ieškau tam tikros labiau terapinės erdvės, kad galėčiau su visu to išbūti
gauti įgūdžius ir tai perkelt į kasdienį gyvenimą, kada užklumpa vėl kažkoks jausmas, kas tai nutiktų, tai po tokių visokių įvairiausių ieškojimų man turbūt labiausiai pasirūpinimas būna, kada jaučiu, kad jau pradeda kažkas kilti, sugrįžti į kvėpavimą ir truputėlį dirbtinai perkelti dėmesį tik tais į kvėpavimą. Ir galbūt tai pavyksta nurimti. Tai turbūt emocinės ir jutiminės tos dalies man pasirūpinimas yra kvėpavimas. Fizinio savęs kūno pasirūpinimas vėlgi yra per prisilietimą, per glostymą, ar pati, ar kažkas kitas, per lindimą į šaltą vandenį, lindimą į karštą vandenį, per sportą, kuris gali būti jodinėjimas, per sportą, kuris gali būti čiuožimas rogėmis nuo kalno ir po to tempimas tų rogių į kalną. Ir yra ta dalis, kuri yra irgi patiriama kaip aš. Tai kas yra ir mano viduje, kas yra ir iš mano išorėje, kas netelpa nei į emocijas, o emocijos telpa į, kas netelpa tik į mano mentaliją pusę, o mentalioji pusė telpa į tai ir net fizinis kūnas telpa į tai. Tai daliai aš vėlgi ieškau labiau bendraminčių, kurie lavina manyje buvimo momentą. Kada aš leidžiu patirti savo, kad aš esu. Ir vis tik tais prieinu prie išvados, kad pirmiausia, aš ieškau erdvės, kurioje galiu jausti bendrumą ir kad iš tos erdvės įgytus įgūdžius perkelčiau į savo gyvenimą. Tai turbūt va taip yra. Yra pasirūpinimas, yra leisti patirti viską, kas ateina saugioje erdvėje, tam, kad aš galėčiau tai leisti patirti ir išbūti su tuo, kai tai ateina tiesiog netikėtai gyvenime. Tai va taip. Taip turbūt. Gediminai, ar tu turėtum ko pasidalinti? Taip, turėčiau. Aš galvoju, kad galbūt yra keletas tokių kaip krypčių, kurios būtų apie pasirūpinimą savim. Tai viena būtų turbūt tokie gyvenimo ritualai, kurie mane maitina, kaip, man atrodo, Ingrida minėjo, ar ne? Tas dalykai, kurie, resursai, turbūt yra kitas žodis, kuris man labai patinka. Tai pavyzdžiui, turbūt svarbiausias dalykas yra mano kasdienė meditacijos praktika, kurios metu aš leidžiu balsam iš savo kūno iškilti ir suteikiu jiems erdvę išsakyti tai, kas turi būti išsakyta, kurios paprastam kasdieniam gyvenime tiesiog jam nėra vietos. Tai šita erdvė man yra labai svarbi, suprantant, kur aš einu ir kas su manim vyksta tokia gilesniam, sakykime, po vandeniu, šiek tiek giliau negu paviršius. Ir tada yra kiti ritualai, tokie maži kaip kavos išgėrimas ryte arba pasivaikščiojimai, kurie tiesiog duoda tą kažkokį tai tokį įrėminimo, kažkokį tai tokį gyvenimo įrėminimo jausmą, tokį, kur nuspėjamumo momentą. Ir tada yra ryšiai su žmonėm, kurie taip pat leidžia man pasirūpinti savo kažkokiais tai poreikiais, to bendravimo poreikiais, atspindėjimo poreikiais. Ir kitas svarbus dalykas, kuris yra mažiausiai apibrėžtas, tai yra to gyvo ryšio su gyvenimu paieška. Tai čia tiesiog man tai yra kaip kelionė, kur aš vis ieškau ir atrandu, einu ten, kur mane veda mano kūnas, kur veda tas jausmas, kuris yra vos kartais girdimas apie tai, ko man šiuo metu reikia, net iki galo nesuprantant, kas tai yra. Tai man kažkaip tai irgi yra kaip tam tikras pasirūpinimas, bet tokia
mažiau apibrėžta ir platesnė prasme. Tiesiog bandant išpildyti savo gyvenimą ir jį išskleisti. Jurga, gal tu nori pasidalinti dabar? Be to, kas jau buvo pasakyta, man dar norėtųsi pasidalinti tokia praktika su žmonėm, kurie turi labai stiprų vidinį kritiką. Ir viena iš jų esu aš pati. Ir galima tiesiog pabandyti susirašyti sakinius, kuriais kalba su mumis vidinis kritikas, kai kas nors jam nepatinka. Ir susirašius tuos sakinius, susirasti savo vaikystės nuotrauką. Kokią nors nuotrauką savęs mažos, kurioje mes tikrai savo patinkam. Ir tiesiog pasižiūrėti į tą vaiką ir pagalvoti, ar mes esam pasiruošę perskaityti visus tos sakinius tam vaikui. Tai man asmeniškai ši praktika tikrai pažadino didžiulę empatiją savo, kai aš supratau, kad aš vis dar esu ta pati maža, miela 4-metė mergaitė. Tiesiog suaugau, bet širdis manyje plaka ta pati tos pačios mergaitės. Ir galima net ant šaldytuvo ar kažkur kitur matomoje vietoje pasidėti, užsiklijuoti ar pasidėti tą savęs mažos nuotrauką ir kai tampa taip labai pikta ant savęs, dar kartą pasižiūrėti į tą mažą, mielą veidą, kuris mylėjo visus aplinkui ir save be išlygų. Tai toks palinkėjimas būtų tiesiog, kai nerandam, kaip save mylėti, grįžti į tą vietą ir laiką visų savo kūnų, visą savo esybę, kai meilė savo net nebuvo klausimas. Mes tikrai neklausėm savęs, o kaip man mylėti save? Mes tiesiog tai darėm. Ačiū šiandien visiems ir pabaigai gal po vieną sakinį ar žodį užbaigimui. Ernesta? Mylėti gali būti paprasta. Ingrida? Gal džiaugsmas, kažkoks toks vaikiškas džiaugsmas? Gediminai? Man labai norisi pasakyti, papildant Jurgą iš tavo pirmo pasisakymo, apie tai, kad meilė savo nėra narcisizmas. Tikrai nėra. Ir man šią akimirką skamba meilė yra meilė. Love is love. Ačiū Jums, kad kalbėjot, kad dalinotės. Ačiū visiems žiūrėjusiems, klaususiems mūsų. Mus galite rasti mūsų puslapyje įkūnytapraktika.lt, taip pat Facebooko puslapyje tuo pačiu pavadinimu, bei mūsų grupėje Kūnas kalba. Ir Spotify, YouTube taip pat yra mūsų kanalai pavadinimu Kūnas kalba. Tikiuosi susitiksime ten jau kitą mėnesį su nauja tema. Ačiū kolegom, ačiū visiems. Mylėkim. Iki. Iki. Iki.